Sveiki gyvi, matote tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, Valakampių ir čia specialiosios parengties skyriaus pareigūnai dabar užtveria stop juostomis didžiulę teritoriją prie nusikaltimo vietos. Na, o apie 22 valandą čia buvo įvykdytas nusikaltimas, įvykdytas išpuolis prieš Leonidą Volkovą, kuris yra paprašęs čia prieglobščio Lietuvoje. Jisai yra Aleksejaus Navalno štabo narys, jo bendražygis. Ir kaip jis pats pranešė savo paskyroje socialinėse tinkluose ir taip pat patvirtino jo bendražygiai, jis prie namų buvo užpultas čia Vilniuje. Užpuolikai plaktuku sudaužė jo automobilio stiklą ir kelis kartus smogė žmogui į galvą. Jam prireikė medikų. Na ir dabar įvykio vietoj dirba policija, kriminalistai. Kai matėte, aptveriama didžiulė teritorija aplink namus, kur buvo apsistojęs nukentėjusysis. Lietuvos policijos duomenimis viskas įvyko 22 valandą, kiek po 22 valandos prie savo namų buvo užpultas Rusijos pilietis. Na ir socialinės tinkluose pasirodė daugybė pasibaisėjusių žmonių komentarų dėl šio įvykio. Esą tai gali būti Rusijos specialiųjų tarnybų darbas, siekiant įbauginti opozicijos atstovus ir, žodžiu, tokiu būdu parodyti neva jų rankos gali pasiekti žmonės net ir užsienyje, net ir Lietuvoje. Na ir štai kokia didžiulė teritorija jau yra aptverta stop juostomis. Prieš tai teko matyti pareigūnus su prožektoriais vaikščiančius po mišką, ieškančius įkalčių, apžiūrinėjančius įvykio vietą. Neseniai atvyko kriminalistai iš visų pusių, gatvė uždaryta, policijos ekipažai yra uždarę gatvę. Ta jos atšaka, kurioje yra nukentėjusiojo namas. Toks neramus vakaras Vilniuje, ganėtinai ramiame Valakampių rajone. Jis yra miesto pakrašty, miškuose, tiems, kas nežino. Ir čia buvo radęs sau prieglobstį neseniai kalėjime nužudyto Aleksejaus Navalno. Kol kas labai skurdi informacija, kaip minėjau, iš įvykio vietos. Tik tai tiek, kiek pats nukentėjusysis Volkovas rašė socialiniuose tinkluose, kiek kalbėjo jo bendražygiai ir tiek, kiek pasakė policijos atstovas, kad vyras buvo užpultas kiek po 22 valandos savo mašinoje. Ir užpuolikai išdaužė langą, smogė plaktuku į galvą, sužalotas veidas žmogui. Ir paskui jie pasišalino.
didžiulis plotas yra aptveriamas. Reiktų pastebėti, kad šitų priemonių pareigūnai ėmėsi tik tuomet, kai įvykio vietoj pasirodė žurnalistai, nes praėjus daugiau nei valandai po nusikaltimo nieko panašaus čia nebuvo daroma. Taigi šitų priemonių imtasi apsaugoti įvykio vietą nuo žiniasklaidos atstovo, kad jie nebandytų patekti arčiau įvykio vietos. Kol tenai dirba pareigūnai. Tiek kol kas informacijos, kai tik turėsim papildymų pranešim portale Delfi. Sekite naujienas, sužinokite viską pirmieji. Aš kol kas dėkoju už dėmesį, čia Jaunius Matonis.